Labadiena. Lietuvos ryto televizijos eteryje aktualių pokalbių laida Lietuva tiesiogiai. Naujausios šalies gyventojų apklausos rodo, kad lietuviai panašiai vertina tiek Vladimirą Putiną, tiek ir Donaldą Trumpą. Maždaug ketvirtadalis mūsų šalies gyventojų apklaustųjų juos šiuos du lyderius vertina palankiai. Kodėl taip yra ir ką tai rodo apie mūsų visuomenę? Šiandien studijoje kalbėsime su Vilniaus politikos analizės instituto pirmininku Šarūnu Liekiu, o taip pat ir generolo Jono Žemaičio karo akademijos dėstytoju Giedriumi Česnaku. Taigi, šiandien pasirodžiusi Delfi portalo užsakymo atlikta Spinter tyrimo atlikta gyventojų apklausa parodė, kad Jungtinių valstybių prezidento Donaldo Trumpo veiklą teigiamai vertina vos 6% gyventojų. Tiesa, dar 17% apklaustųjų pasirinko greičiau teigiamai nei neigiamai vertinimą. Tuo tarpu Vašingtone įsikūręs Pew tyrimų centras atlikęs 33 valstybių gyventojų apklausas parodė, kad Rusijos prezidento Vladimiro Putino veiksmais pasitiki 23% Lietuvos gyventojų. Pone Lieki, kaip jūs vertinate tokius rezultatus, kad iš esmės, na, Trumpas ir Putinas Lietuvos gyventojų akise, na, apklaustų gyventojų akise, yra praktiškai vienodi. Matėt, informatumas pirmiausiai gyventojai, turbūt, ką žmonės žiūri, kokie, su kuo jie susipažįsta, kokios temos galų gale liečia juos pačius asmeniškai. Ir turint omeny, kad Lietuvos, pavyzdžiui, jeigu jūs pasižiūrėsite tos pat įvairiausios žiniasklaidos priemonės, užsienio politikai apskritai skiria pakankamai mažai vietos. Iš kitos pusės, ta pati Lietuva turi prieigą prie visų rusiškų kanalų, didelė gyventojų dalis moka rusų kalbą. Dalis gyvenatoje informacinėje erdvėje. Taip, gyvenatoje informacinėje erdvėje. Ir akivaizdu, kad na, procesai toj pačioj Rusijoje, kurie vyksta, apart autoritarizmo, kurį mes žinom, yra pakankamai prieštaringi. Ir kalbant, kadangi paprastai va, su Lietuvos gyventojais, jeigu klausinėsit, maždaug ko jie norėtų iš valdžios, ne, paprastai, na, kažkokio ryštingumo norėtų ten. Tvirtos rankos norėtų. Vakarų Europos, tarp kitko, duomenys irgi rodo tą patį, vakarų europiečiai irgi to pačio nori. Ne, tai tokiai situacijai, kada pasaulis yra valdomas tų stiprių lyderių, tarsi, kurie ten suvokimi kaip racionalus, mažiau racionalus ir panašiai, kada mes turim tokius, na, Trumpą, turime Putiną, kada turime Erdoganą, tai jų reitingas, ko gero, yra nu, visų daugmaž panašus, na, kad kadangi turint omeny visas tas madas, kitaip sakant, kiek čia jie žmonės, statistinis tas Lietuvos gyventojai žino apie Trumpą ar apie Putiną, na, tai iš principo atspindi tas tokias nu, na, simpatijas ir antipatijas visuomenėje. Pane Česnakai, jūs turite vat, logišką paaiškinimą, kodėl Lietuvos gyventojai, na, iš esmės, jeigu taip galima pasakyti, priešą, tai yra Putiną ir draugą Trumpą laiko, na, lygiai verčiais iš. Aš manyčiau, kad čia reikėtų šiek tiek gilesnių sociologinių tyrimų, tačiau yra kelios prielaidos. Kodėl Putinas geriau vertinamas, negu na, galime būtų tikėtis, tai pirmiausia yra Lietuvos gyventojai rusakalbiai ir Lenkų tautybės asmenys jau anksčiau daryti tyrimai rodo, kad jie palankiai vertina Rusijos veiksmus ir Vladimirą Putiną kaip stiprų lyderį ir panašiai. O štai kodėl, na, sakym, didžioji dalis gal etniniai lietuviai vadinkim, geriau vertina, tai tiesiog žmonės įpranta prie to konteksto, ar ne, kuris pateikiamas diskursą, vadinkim. Jeigu mes matom, kad Rusija nuolat elgiasi kažkaip na, netinkamai, visa kita, mes prie to priprantam, mes vis mažiau pastebim. Ir štai čia galim grįžti prie Jungtinių valstybių ir Donaldo Trumpo, atrodo sąjungininkas, ar ne? Taip. Ir kodėl mes taip prastai... Svarbiausias, ko gero, sąjungininkas. Tai vienas svarbiausių. Kodėl mes tada taip prastai vertam? Todėl, kad Lietuvos visuomenė iš esmės yra įpratusi žvelgti Jungtinių Amerikos valstijų prezidentą ir Jungtinės valstijas kaip savo na, tokia na, su aureolė pozityviai itin vertint, tarsi nustatantį etaloną. Ir štai dabar, ką mes matome per žiniasklaidą, ir tai nėra iki galo nepagrįsta, sakyčiau, Trumpo įvairūs pareiškimai dėl tos pačios NATO ateities, dėl jos gyvybingumo, ar ne, kiti, sakykime, tokie, na, pranešimai, kurie perdodami Lietuvos žiniasklaidoje, jie akivaizdžiai sukuria kitą diskursą. Mes tikimės, kad tas sąjungininkas jis bus rimtesnis, geresnis negu tikimės ir štai yra kitaip. Todėl tas nusivylimas yra didesnis. Tai va čia tiesiog tas psichologinio diskurso na, įpratimas netgi lemia. Na, dar pernai paskelbtos apklausos gyventojų rodė, kad Putinu pasitikė Lietuvoje 16% apklaustųjų. Šiemet 23% na, galime įvertinti galimas paklaidas, skirtingas metodas
metodikas taikomas, bet iš esmės na, galima turbūt daryti tokį išvadą, kad tas pasitikėjimas Putinu, jeigu neauga, tai bent jau nežemėja tikrai. Šarūno, ir jūs sutiktumėt su kolega, kad mes na, pripratome prie tos grėsmės ir galbūt jau kartais netaip sureikšminame tas galimas grėsmės, o pastebime tie žmonės, kurie labiau stebi Rusijos politiką, pastebi tam tikrus galbūt pozityvesnius dalykus, užmerkdami akis į neigiamus tos aspektus Rusijos valdymo. Matot, vis dėlto akivaizdu, kad Lietuvos gyventojai neįsisamina, kad vis dėlto tas pats Putinas, ta pati Rusija, yra na, strateginis konkurentas Lietuvai. Ne? Nes yra ir strateginė grėsmė Lietuvai. Ta prasme, tai yra vienintelė revizionistinė, na, reali jėga, kuri kelia grėsmę Lietuvos nepriklausomybėj, žodžiu, laisvėj, čia, žodžiu, visų lūkesčiams ir taip toliau, laisvam gyvenimui, buvimo Europos Sąjungoje, buvimo NATO ir taip toliau, taip toliau. Tai yra valstybė, kuri, na, reali konkurentė. Tai va tos konkurentės pasakojimo Lietuvoje trūksta, akivaizdu, kad Rusija kaip pasakojama, tarsi, jeigu žiniasklaida irgi pasižiūrėsime, ką žiniasklaidai pasakoja, kokia ten bloga, ten keliai nesvaltuoti, ten, žodžiu, kokia betvarkė, ten policininkas kažką padarė, bet iš esmės tokio strateginio pasakojimo apie tai, kas iš tik reali yra grėsmė Lietuvai, tokio strateginio pasakojimo mes niekur negirdim, žmonės to negirdi. Ir akivaizdu, kad čia Giedrius, sakykime, šnekė apie, sakykime, ten rusakalbius, lenkakalbius, ankstesni dar tyrimai rodė, kad praktiškai tas pjūvis tokio pozityvaus vertinimo Rusijos ir apskritai tos, na, sakykime, tos sovietinės praeities ir Rusija, kadangi vis tiek asocijuojasi lyg ir su Sovietų Sąjungos teisių perėmėje, tai matom praktiškai visuose sluoksniuose. Ta prasme, jeigu ten kokia pagėgiuose situacija tikrai nieka geresnė negu Šalčininkuose. Jeigu tai pasižiūrėsim iš esmės, nes kiti tų tyrimai, kurie buvo daryti, būtent ir tai liūdė. Čia buvo specializuoti tyrimai, kurios darė Reskas, bet situacija yra bloga ta prasme, kad valstybė, nu, mes neturime tokio strateginio pasakojimo, kaip valstybė strateginio. Kas mūsų, nu, ta prasme, labai aiškiai, kas čia mūsų priešai? Ne, aišku, apie arba potencialus priešai. Ne, kas yra. Tai labai aiškiai yra išsakoma. Ne, tai žmonėms gal implikuojama, kad ta prasme, realiai, nu, kaip modelio prasme, ne, autoritarinė, efektyvi valdžia, kuri, va, žiūrėkite, Sirijoje, ne, kažką tai tenais veikia, ne, ten efektyvi spręsdamas problemas, teritorinė plėtra, okupuoja Krymą. Tai. Na, jeigu lietuviai pasididintų savo teritorijas, taigi čia kažkur, tai ta prasme, irgi, nu, visi projektuoja į savo valdžią, ką jie turi šį čia, ir ar ta valdžia kažką geba daryti. Tai čia kaip modelio prasme, na, patrauklumo. Tai matyt, tie visi tyrimai tai ir fiksuoja tą patrauklumą, modelį. Bet ta prasme, niekas negalvoja apie tai, kad ta valstybė, kurią tu netaip pat, nu, palankiai vertiniai, na, yra tau kelia grėsmę. Na, pavyzdžiui, jeigu ten pasižiūrėsite, kokie Rusijai labai populiarūs ten tie visi karo klubai, kuriuose ten istorinė tematika visi žaidžia žaidimus. Ne? Pavyzdžiui, Napoleonas yra labai pozityvi figūra Rusijos tuose žaidimuose visuose. Jeigu jūs rusų paklausite, statistinio rusų, tarsi Napoleonas, teigiamas personažas ar neigiamas personažas? Nežiūrint tų visų karų ir visą kitą, daugumą turbūt atsakytų, kad na, teigiamas personažas. Arba kokiam Tadžikistane, arba tam pačiam Irane apie Aleksandrą Makedonietį, apie Iskanderą pradėtumėt klausinėti. Turbūt irgi daugumą atsakytų, kad taip. Nu, nes visi na, mato tame personaže savo lyg ir lūkesčių įsikūnymą. Tai nereiškia, kad jisai, ta prasme, yra tavo draugas. Ta prasme, nu, bet vat, pozityvus personažas, kuris ten sprendžia kažkokias tai problemas. Tai aš sakyčiau, čia pas mūsų tokio trūksta va, tokio strateginio pasakojimo apie tai, kokioje mes šį vietoje esame, kokio mes pasaulio norime. Ne? Kaip mes tą praeitį su dabartim ir ateitim yra labai glaudžiai susiję. Ne? Tai mums reikia tą kurti labiau tokio artikuliuoto iš valstybės pusės na, strateginio naratyvo, kad aiškiai būtų suprantama, kas čia yra gerai, kas čia blogai. Jeigu jūs su statistinio lietuvio paklaustumėt, kas čia blogai su to Putino Rusija, nelabai visi turbūt jums sugebėtų artikuliuoti ir papasakot, kas ten blogai. Giedriau, jūs sutiktumėte, kad iš esmės na, mūsų valstybinės institucijos nors atrodo ir deda tas pastangas ir pasakoja apie propagandos, apie tam tikrus kitus Rusijos pavyzdžius, kas negerai. Tačiau trūksta, kaip sako Šarūnas, to strateginio pasakojimo. Iš dalies sutikčiau, tačiau iš dalies kodėl? Yra kai kurie, sakykime, ir žurnalistai, ir kai kurios institucijos, kurios nuolat apie tai kalba, tačiau žmonės, na, tiesiog pavargsta, sako, nu, tai šitas ir taip, žinau, ką pasakys, tai ką man jo klausyti, ar ne, ir atsiranda tarsi toks, na, blokas atmetimo reakcija automatiškai, nes tu turi atskleisti ne tik
Rusijos, sakykime, kokia bloga Rusija ir visa kita, bet atskleisti plačiau jos interesus, ar ne, vidaus gyvenimą, kad pamatytų žmonės. Tai va šito trūksta, nes dažniausiai naratyvas yra toks, kad Rusija bloga, ekspansiška, na, Putinas nori užvaldyti pasaulį ir viskas, bet tai žmonės jau pradeda atmesti, jie, na, pasižiūrėkime į tuos pačius naujienų portalus ar vėl, komentarus po jais, nors tai nėra puikus indikatorius, ar ne, tai tiesiog sako, nu, tai vėl tas pats žurnalistas, nenori minėti, bet vėl rašo apie tą, tai čia jau galima jo net toliau neskaityti, nes tu žinai, ką parašys. Tai trūksta to visapusiško prieigos, tuo labiau, kad, sakykime, užsienio reikalų ministerija akcentuoja ir kad yra ir kita Rusija, to opozicinė Rusija, vyksta Rusijos forumai, visa kita. Tai vat šitas ne iki galo parodomas, o mes jau iš esmės ir pripratom prie to, kad Rusija yra grėsmė, nu, tai su tuo gyvenam, ką darysi. Šarūnai replikuoti norit. Vis dėlto trūksta informacijos, aš sakyčiau, tarsi ne visais tokiais pamatiniais klausimais, nes, pavyzdžiui, ten kažkokia tai statistika apie tai, kad ten didinamos pajėgos Kaliningrade, na, ta prasme, realiai, nu, dažniausiai nesusiejama su realia grėsme Lietuvai, ne, nors nepasakojama apie tai, bet tada klausimas, tada visi klaustų valdžios, o ką jūs darote, kad tą grėsmę atremti? Nu, taip, mes čia NATO pajėgos, o ką jūs patys darote? Kaip aš sakau, kur mano dujokaukė, jeigu kas nors atsitiks, ne, ką man valstybė duoda. Tai, žodžiu, į tos klausimus dažnai nenorim atsakyti. Tai, kitaip sakant, propaganda pakeičiam, na, propagandos priemonėmis iš esmės sprendžia blogo informavimo problemas. Kitaip sakant, valstybė blogai informuoja, bet, prasme, visa tai yra pakeičiama tokiu, na, propagandiniu triušmu. Tai va čia aš tiesiog papildydamas Giedrių akcentuočiau tai, kad yra, tarsi, kokybė, kaip yra visa tai daroma, tai yra tikrai nepakankama. Ką aš dar pabrėšiu, kad iš esmės mes turime susiformavusius informacinius burbulus, ar ne? Vieni žiūri Rusijos televiziją ten per kanalus ar per internetą visą kitą, kiti užsidaro Facebook'e ir diskutuoja, kokia bloga Rusija, iš kitos pusės mes turim tuos, na, kaip jas vadino, vatnikais ar vėl, kurie diskutuoja kaip gerai ir atsiranda nesusikalbėjimas. Vieni gyveno vienam burbule, kiti kitam ir tiesiog tas informacijos priėmimas, atmetimas atsiranda ir turim tokias rezultatus. Ar iš esmės dėl tokių rezultatų valstybei reikėtų sunerimti Lietuvos valstybei? Žinot, apklausos rezultatai, mano galva, tai čia nėra jau super indikatorius, ar ne, kuris parodytų, ką visuomenė darytų, esant valandą X ar dieną X. Man atrodo, kad, na, valstybė pati Lietuva turėtų rodyti jos institucijos savo pasirengimą įveikti esamus iššūkius, nes mes labai daug kalbam apie iššūkius, šiek tiek kalbam apie tai, kaip mes gebam juos įveikti, tačiau, na, tokie kaip Alitaus gaisras, kiti pavyzdžiai rodo, kad vis dėlto valstybė, na, nėra pajėgi efektyviai greitai reaguoti į kažkokią krizinę situaciją, o potencialus konfliktas yra nebejotinai krizinė situacija, tai nėra to iki galo tikėjimo, kad valstybė bus pasirengusi jungti visas mechanizmus, kad užtikrinti kiekvieno lietuvio gyvybę, teisę, laisvę ir visas kitas. Tvarka, grįžtant prie Donaldo Trumpo, kai tik jis buvo išrinktas, na, nemažai buvo nuogąstavimo apskritai viešoje erdvėje, kad Trumpas gali suartėti su Rusija, galbūt paminti mūsų, Baltijos šalių interesus. Pone Lieki, ar tas naratyvas prisidėjo ir galbūt išsilaikė iki dabar, kad žmonės taip pat Donaldu Trumpu nelabai pasitiki? Na, visų pirma, reikėtų turbūt akcentuoti, kad jeigu prisiminsime pačius rinkimus ir prieš tai, kas vyko prieš pačius rinkimus, rinkimų naktį, sakykime, absoliuti dauguma lietuvių apžvalgininkų akcentavo, kad Trumpas tikrai nebus išrinktas. Ir ta prasme, čia galėtume išvardinti vardais, manęs ten niekur nekvietė komentuoti, Giedriaus irgi, ir visi žinojom, kad Trumpas, ta prasme, visi normalūs žmonės žinojo, kad Trumpas statistika rodė, kad jis bus išrinktas, nežiūrint to skaičiaus, kurio jis pralaimėjo 3 milijonų balsais. Na, tačiau visas mūsų tiesiog, jeigu pasižiūrėsite visas, na, visi tie, kurie komentuoja tą vadinamą strateginę bendruomenę, ne, visi buvo prieš Trumpą. Na, staigi Trumpas, visi nustemba, kad sekantį rytą Trumpas yra, ne, JAV prezidentas. Na, ir akivaizdu, kad jo valdymo stilius, kuris vis dėlto konfrontuoja su, na, su tokiam nusistovėjusiam institucinės veiklos kultūra, jisai, na, kelia daugam, na, tokių, nu, pasipiktinių abejonių ir visa tai mes paprastai, kadangi vis tiek ir ta pati spauda, kuri yra prieinama, televizijos kanalai, jeigu žiūrėsit
iš tų pačių Jungtinių Amerikos valstijų, nu, ten be kokio Fox News, ten tarsi nepraktiškai visi kritikuoja Trumpą, ne? Taip. Tai kitaip sakant, ir tie veiksmai, ir nelogiškumas labai dažnai, na, liūdėja, kad, na, yra kuo susirūpinti ir yra apie ką šnekėti. Kitaip sakant, tai savaime, kad kažkas tai yra Amerikos prezidentas, negarantuoja jį, neapsaugo jį nuo klaidų, nuo nenuoseklumo ir visų kitų dalykų, tarsi normalių dalykų, kurie, tarsi ne, kiekvienas politikas su tuo susiduria. Galų galė tas vertybiškai, į ką jis yra orientuotas, ne? Sakykime, žmogaus teisų klausimas, ne, dabar apie žmogaus teisės nešnekam, kitaip sakant, atvirai pažeidinėjimas žmogaus teisės, kokio tam pabėgėlių iš Meksikos, sakykime, Jungtinės Amerikos valstijose, ne? Tai žodžiu, daug kas pasikeitė. Kitaip sakant, Trumpas pakeitė stipriai Jungtinės Amerikos valstijas, na, uždavė tam tikrą toną, kur tos Jungtinės Amerikos valstijos juda, jo vadovaujamos, ir akivaizdu, kad, na, tas įvaizdis paprastai, na, nėra pats geriausias. Tol, kol mes, vat, sakykime, Lietuvoje esame įsitikinę, kad Jungtinės Amerikos valstijos ateis Lietuvos ginti, ta prasme, turi savo įsipareigojimus, ir, sakykime, čia manevrai ir visi kiti dalykai, va, kurie čia vyksta apie Lietuvą, tas bendrakarinis bendarbiavimas, ypatingai diplomatinis bendarbiavimas, jisai rodo, kad, na, viskas yra tvarkoje. Bet iš kitos pusės, jeigu įsivaizduokit vieną dieną, dieną X viskas pasikeistų, tai, ta prasme, ta, aš įsivaizduoju, ten to pati reputacija Jungtinių Amerikos valstijų, to Trumpo. Ir kai kuriuose regionuose tai vyksta, na, Pietų Korėjai, sakykime, ne? Taip. Ten kokie tie patys Filipinai. Daugybė vietų yra, kur yra, ta prasme, Jungtinės Amerikos valstijos susiduria dėl Trumpo laikysenos, nu, su visa eilė iššūkių. Na ir ten, kur yra, ta prasme, santykis tarp, na, sakykime, vietinio to karinio užsienio politikos establishmento tose valstybėse, kur yra normalus santykis su Jungtinėm Amerikos valstijom, ta partnerystė ir išlaikoma, na, ten yra žmonės mažiau kritiški. Tai ir turint, kalbant apie tos visus informacinius laukus, tai jeigu, na, ta prasme, taip pat rusiški kanalai yra labai kritiški Trumpo atžvilgiu, ne, tai jeigu mes matom, koks procentas Lietuvos gyventojų visai pozityviai žiūri į Putiną, tai nereikia stebėtis, kad kažkas tai yra, nu, neigiamai nusiteikęs prieš Trumpą. Čia... Giedriau, ar tokie vat apklausų rezultatai, gyventojų nuomonių tyrimai gali pasitarnauti tai nedraugiškai pusėje, išnaudoti būti propagandos, dezinformacijos atakose? Tai dezinformaciją ir propagandą galima išnaudoti ne tik tokius duomenius, jeigu tu randi galimybę, tu juos sėkmingai ir išnaudosi ir čia, sakykime, galima puikiai eksponuoti, kaip, sakykime, vokiečiai nepasitiki Trumpu ir aš manau, kad vokiečiai, na, šiek tiek turi teisę, kai Trumpas pasako, kad apmokestinsim visus įvežamus automobilius. Centras apklausęs daugiau valstybių, nustatė, kad labiau pasaulyje pasitikima Putinu negu Trumpu. Ta irgi rodo. Tai čia, matot, 33 valstybės, kiek pamenu, buvo imtos, tai tas pasitikėjimas nėra ten super didelis skirtumas, bet sakau, įpratę žmonės, didžioji dalis pasaulio žmonių prie, sakym, Amerikos tokio dominavimo ir kai Jungtinių valstybių Amerikos prezidentas sako, kad NATO atgyvenęs, nepirksim prancūziško vyno, nepirksim vokiško automobilių, įvesim muitus, ar ten Kinijoje įveda vėl muitus, tai akivaizdu, kad žmonės sako, palauk, tai jis mūsų nemėgsta, nemyli, kodėl mes turime mylėti jį atgal. Kągi, mūsų laikas baigėsi, ačiū Jums už pokalbį, dėkoju žiūrėjusiems, kita laida Lietuva tiesiogiai, jau rytoj tuo pačiu metu per Lietuvos ryto televiziją. Gero vakaro.